Dabar labai dažnai naudojamas akordas G su keturiais pirštais būtent variantas. Tada C9 patogu jungti ir M7. Svajojate išmokti groti gitarą, tačiau nerandate tam laiko? Pristatome unikalią nuotolinio mokymo programą internete su gitara.lt. Ją parengė vienas žymiausių Lietuvos gitaristų Gintaras Jakelis, tad mokytis bus ne tik patogu, bet ir įdomu. Čia jūsų laukia šimtai mokomųjų vaizdo įrašų lietuvių kalba, grafinė ir tekstinė informacija. Net nepastebėsite, kaip išmoksite sugroti savo mėgstamas dainas. Išmokti groti gitarą dar niekada nebuvo taip paprasta. Su gitara.lt. M7 dažnai grojam arba vieną pirštą, arba kaip turim kaip M akordą ir prispaudžiam dar re natą ant antros stygos, bet mes galime naudoti ir sol natą. Tokia atrodo sudėtinga pozicija, keturi pirštai vietoj vieno, keturiais, kam to reikia, bet jungiant labai gražu. Ir trečias pirštas visą laiką išlieka savo vietose, o keičiasi tik bosinės stygos. Ir šie sąskambiai labai populiarūs. Todėl atrodo akordas sudėtingesni, bet jungti jo žymiai yra lengviau. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.